Nemanau, kad jinai kalta čia. Ateis laikas, teisingumas išlys į paviršių vis tiek. Nu, kas Amerikoje tau sulaikys? Niekas nesulaikys. Tai jau sulaikė? Jokui sulaikymu. Netikit? Netikim. Kodėl netikit? Užtat, kad Lietuvoje yra daug visokų įsigalvojimų. Prokurorai paskelbė. Tai sakot, kad čia netiesa, ar ne? Netiesa. Gera moteris Menškienė pažįsta. Teko pažinoti, ar ne? Jo, aš visas pažįstu čia. Tai manot, kad moka jin ten gerai pasislėpti, kad nesulaikyti? Tai moka. Matyt, baigė tokį technikumą. Kokį? Technikumą, kad pasislėptų. Gal ir gerai. Kodėl? Tai jeigu jos ieško, tai bereikalo neieško. Jūsų nuomonė, jinai kalta, kam yra? Nu, kaip sakyt, vienas dievas žino, kiek ten tos tiesos yra. Nu, į politikas nesikišu, nežinau aš. O čia politika mano? Nu, tai kaip kitaip, čia kažkas tai sudaryta, sufabrikuota ir kas te kaltas, kas te ką, tai sunku pasakyti. O kas sufabrikuota? Tai ką čia vieni taip šneka, kiti taip šneka, kas te žino. O jūs kurioj pusėje? Aš iš vis nebūtų už tą nežinau. Jūsų nuomonė šitą istoriją? Ar reikėjo jai bėgti? Nu, tai jeigu bėgo, tai kalta tada, jeigu kaip, aš man taip atrodo. Kaip jūs galvojat, kodėl jinai bėgo? Nežinau, čia turbūt galvoju, kad daug istorijų yra sugalvota, daug yra kam kas patogo, tai tą daro. Šitą istoriją man išgalvota? Sugalvota ir viena pusė, ir kita pusė sugalvota yra. Man regis, kad, sakau, aš kaip vietinis, tai man atrodo, kad neteisinga ir dauguma taip mano. O kodėl bėgo į Ameriką? Nu, kad teisingumų Lietuvoje nėra. Už tai ir bėgo. Kaip emigruoja liaudis masiškai, taip ir bėga ir pabėgo. Nes būtų uždarę į kalėjimą ir pasibaigė viskas.